Plant, kas augalas, pavyzdžiui, a wild plant, laukinis augalas. Visiškai kita šio daiktavardžio reikšmė – gamykla, fabrikas, pavyzdžiui, a car plant, automobilių gamykla. Žodis plant taip pat gali būti ir veiksmažodžiu su reikšme sodinti. Pavyzdžiui, let's plant a tree, pasodinkime medį. Jeigu prie kamieno plant pridėsime priesagą ing, gausime daiktavardį planting, sodinimas, kaip pavyzdžiui sakinyje the planting season is in spring, sodinimo sezonas yra pavasarį. O pridėję prie kamieno plant priesagą ation sudarysime žodį plantation, plantacija, pavyzdžiui, a banana plantation, bananų plantacija. Norėdami kalbėti apie plantacijos savininką, pridėsime prie kamieno plant priesagą er ir sakysime planter, plantatorius, sodintojas, pavyzdžiui, a tea planter, arbatos plantatorius. Visiškai kita šio žodžio reikšmė – dekoratyvinis vazonas gėlėms, kaip tarkime frazėje outdoor planters, lauko vazonai. Įsiminti visus žodžius kontekste galite išmokę tokį sakinį. The planter planted a plant from the plantation into a planter near the plant after planting season. Like and follow for more.